Sveiki sugrįžę į Alan Wake's America Nightmare. Čia kažkur bus Oil Belts, kažkas tokio, kaip prisimenu iš praeitos serijos. Jo, Night Springs Drive-In Theater. Jo, Arizonai. Of course. Gerai. The Drive-In. Once the site of lurid celluloid fantasies, it's now the site of an art exhibition. And yet, it's the search for closure rather than culture. O taip, aš su palieku mašiną atidarytum durim. Aš toks bedes. It's nice in here, I smell them. Kas čia yra? It's a smell. He's gonna love me because I help him, he said. Kas čia murma? Hello? Investigate the drive-in. Galim apsižiūrėti čia. Nors vienam čia iš tikrųjų. Rūkinta. Pagažiniai atrodo nieko nėra. Ten kažkas yra, man atrodo. Žmogus gal net. Bus pirmas sutiktas čia žmogus. Nes man čia reikia eit. Gerai. Čia buvo žmogus. O, yra. What the fuck? Jei mėnesinės tikriausiai, nes jinai neapsisprendžia tarp savo nuomonės ir ko jai reikia ir ko nereikia. Ir jinai smirda juodais dūmais. It's on the wall next to the cash register. But you can't. You can't. Don't be bad. Oh, aš toks blogas, kad rrrr. I'm just gonna go do some other stuff. Scouts on. Jinai tokia karočia. Just try to stay calm. Vala, pick up. Aš nepasėmau raktų. The man has encountered this before. People whose integrity has been suborned by the insidious touch of the darkness. He's experienced it himself, but merciful life. What the fuck, nah? Mirk! Aš turiu negaliu, neturiu tiek lapelių. Neturiu tiek makulatūros. Gerai. Reikia apšiai visą kitą pusę. Jau aš žinau, kas čia bus. Čia kažkas bus labai blogo. Jau checkpoint reach. Au. A čia mano dvynys. Sveikas, broli. Bet dabar naktis, kaip aš išgelbėsiu dieną. O, šūdas. Satan, stop! O, šūdas. Aš bijau. Ir ten dingo šviesa. Neee. Kai čia atsirado, aš girdėjau garsus tuos.
Pala, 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 kaip mes granatą? Eva middle, mes button. Dėkit velniai. Viso? Viskas gerai? Tikiuosi. Kažkaip tikėjaus daugiau. Bet gerai. Hard drive įrašinėk. Dar net ne čia. Kas per šūdas, dar toliau kažkur. Ui, didelė šitą ištelį. Uf, tu velnis. Aš net ne čia nuėjau. Dar tie garsai, eikit, kažkas mane seka. Tikrai labai malonus. Šitie krūmai... Oh, hello. Aš tada pastebėjau. Aš pasiimsiu tai. Kada neveikia šviesa? Jisgi tamsos. Ar ne? Ten yra kitas... Au! Kas per šūdas? Ne-a. Tu man už nugaros nevaikščiasi, vidy. Ne, man nepakankamai turiu. Gerai, kad bent yra tas slow motion'as, kai nušauni. Kur man dabar eit? Ai, nu. Į vidų šito reikia patekti kažkaip. Čia gan tamsu. Čia kažkas išlys, aš žinau. Tai aišku. Bum. Kaip man patekti vidų? Please. Man tiesiog reikia iš to pasuto vidų. Kuris yra žiauriai tamsus. Atrodo tikrai maloniai. Bet aš anon veik. Ir aš... Aš pats sukūriu už tą tamsą. Pats ir sutvarkysiu tai. Atsiskamba vyriškai. Tikai aš nebus kokias puzlės. Labai daryk. Au. Shit. Čia yra puzlė. Ai, va, gerai. Ooh, shit's happening. Manęs ateina pasitik milicininkai. Stiprus milicininkai kažkaip. Viskas, aš man atrodo mačiau jas tris. Gerai. Tik ir du.
Šūdas, aš negaliu praeit pro čia. Ir čia. Tuoj. Taip, ką man čia reikia padaryti dabar? Flashbangas. Karabiną pasiliekam, man gal reikia kažkaip... Su šitais nieko nebegaliu daryti. Man atsitūpus gal reikia praeit, ar aš galiu atsitūpti iš viso. Va, radau praėjimą. Galbūt. Aš ten negaliu atsitūpti šitam žaidime. Va, supratau dabar kaip čia viskas yra. Ha. Velnes. Man reikia grįžti pasiimt daiktų, nes... Nes aš mirštu. Bėgom, gerai. Kažkaip tai. Ten yra šviesa. Mes turim šviesos. Ir mano description page. F5. Alicija. Alice. Best thing that ever happened to me. She smiles and the darkness lifts. For her, I tried things I otherwise never would. I've never really minded if it's made me feel like a fool. She's a photographer, and the world she sees through her lenses is unique and beautiful. She has the vision. She sees things others don't and knows how to make them visible to everybody. She did it with me, too. She teased out things I was only vaguely aware of. She always saw me in the best possible light. Oh, tai tikrai miela. Gerai labai. Turn on. Turn on the lights of the guard building. Žemėlapis, ne, čia nėra žemėlapio, prisiminiau. Kaip aš čia atėjau iš viso? Pala. Ai va. Ne, prašau, nepraeis. Well, shit. Ai va, man daugiau puzlių reikia. Yay! Kai spėjo kažkas dar bus, ne? Aš galiu man atrodo, čia tiesiog pračiai išeit. Taip. Dabar tiesiog saugiai kry... Nu, vėl jisai. Čia koks nors boss. Fuck space. Ateik čia. So. Gerai. Iš tikrųjų man rimtai, nes tikėjau, kad man taip patiks šitas žaidimas ir jisai patinka. Fuck. Kodėl mane, į mane šaudo tamsąją. Labas. Kažkas bandė nemokamai kiną pažiūrėti, jam neišeina. Reikia daugiau baterijų, nors jas nesinaudoja taip greit iš tikrųjų, tai tikras gerai. Bet amunicija irgi reikalinga. Pala, mes čia ne man ir scripture page. What's up? Man reikia grįžti tuo keliu. Prašta šetono mašinas. Ir man niekas nesutrudys. Taip. Ne.
Fuck you! Taip negalima, jau, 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 jau. You fucked up, kid. Fuck! Space. Blamba. Varom į vidų greitai. Boom! Emo. Projector booth. Sounds about right. I need to get in there. I have the access code for the door. Here. Nice. Man, I'm just glad you showed up. Ir su tuščia ranka. He said he'd be back after he'd arranged for some security. Lant, nori pasakyti, man vėl reikės grįžti tenais. Tenais. Enter the projector building. Ai. Čia visai netoli. Bet čia epizodą, manau, užteks tiek, tai ačiū visiems, kad žiūrėjote, ir iki kito karto. Davai.